Sveikos merginos, tai ir aš, Ramunė iš Panevėžio. Ir šiandien yra pirmadienis, kelinta, net nežinau, balandžio 20, tuoj pasižiūrėsiu, bet dirbau ir nežinau kelinta, 27 diena. Tai balandžio liko visai nedaug, kelios dienos ir dabar, kaip matote prieš save, tai yra žiema, kuri buvo paskutinė ir vis dėlto pamiršau pasakyti video anam, kur sakiau, kad siuvinėsiu žiemą ar tik neprišauksiu žiemos. Tai panašu buvo tai, kad aš ją prišaukiau, nes vakar snygo. Nu tai jau dabar bijau aš tą žiemą įrimti, o tai niekaip neateis pavasaris mūsų šiltas. Tai dabar žiūrim, ką čia man išsuks šį kartą ruletė. Panašu, kad nesvarumas bus. Nu gerai, labai gerai, labai džiaugiuosi. Turiu čia netoli nesvarumą, va pasižiūrėkit, kaip atrodys. Aš ją siuvinėju apsuktą. Tai dabar esu dabar va šitą kampą pasiekusi, jau esu šitą kampuką ir aš siuvinėsiu, va čia dabar pabaiginėsiu tą suknelę, parašiutą. Tai va, einu atnešiu, parodysiu, kiekgi aš turiu, šiaip tai realiai. Na štai, pasižiūrėkite, kiek aš turiu. Tai jau, kaip sakiau, kampas jau čia padarytas. Ir dabar keliausiu toliau, pabaigsiu šitą pilką spalvą kampą ir tada jau vėl imsiu, ko gero, nuo pačios. Ir bandysiu padaryti štai šitą plotelį, turbūt visą plotelį. Ne, gal va taip, va, iki čia. Bet, nu, nežinau, kiek laiko užtruks, tai vat negarantuoju. Bet porą vakarų tikrai pasiuvinėsiu, tai šiandien rytoj ir pažiūrėsim, kiek per tuos 2 vakarus galėsiu aš čia pridėti tų dygsnelių. Nes kadangi čia fonas eina, tai gana greitai juda viskas. Tai va, pirmadienis, antradienis ir pasižiūrėsim, kiek čia gausis. Tiesa, rytoj krepšinis, tai galbūt pavyks ilgiau pasiuvinėti. Jeigu neužmigsiu. Tai ką, viskas, einu siuvinėti. Na, grįžus iš savaitgalio kelionės, nusprendžiau pasimti štai šitą savo nuostabųjį katiną, nes orai atšilo, pavasaris, puikus, gėlytės pradeda žydėti, tai labai norisi pajudinti būtent šitą darbą, nes jisai man grinai yra pavasario vasaros darbas. Ir ką aš pajudinau, tai va štai čia va truputį paauginau. Tai čia buvo sekmadienio vakaras, pirmadienis buvo ir šiandien antradienį dar noriu pasiuvinėti šitą darbą, nes noriu va štai šitą gėlę dar išryškinti, va šitą jau pabaigta ir va čia noriu dar paryškinti šitą gėlę ir tuo pačiu dar paauginti šitą gėlyną. Tai va, šiandien vakare nufilmuosiu arba rytoj iš ryto, kiek man pavyks šiandien dar padaryti, nes dabar jau čia esu padariusi, tuoj parodysiu, kiek aš padariau dabar, nelabai mažai jau, 858 padariau, va štai čia per tuos 2 vakarus. Tai čia, kaip matot, labai daug spalvų, pavienių ir tų spalvų čia labai daug yra, tai aš dabar tiesiog pasiimu, kaip jums parodysiu, mano siūlai, va yra tokiuose dėžutėse supakuoti ir kadangi čia yra labai daug tų spalvų vienam plotelėje faktiškai, va tokiam nedideliam plote, tai aš pasiimu vieną dėžę ir kokie ten siūlai yra toj dėžiai, sakykime, nuo baltos spalvos vienoje dėžėje iki, toj pasakysiu, iki 600 ten kažkelinto, tai pasiėmiau tos numerius ir išsirinkau siūlus ir tada tik tai su tais siūlais siuvinėjau. Tada susidedu į tą dėžutę, imu antrą dėžę, pasižiūriu, kokie ten numeriai yra, vėl pasiimu tos numeriukus ir vėl siuvinėju. Tai taip gaunasi, kad va pasižiūrėkit dabar, kiek čia tų siūlų, tuoj palaukit, aš jums va čia išdėliosiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dar čia pasibaigė 1, 15 ir 16. Ir tiek yra spalvų, štai va šitam plotelėje faktiškai. Tuoj palaukit, pasitikslinsiu, kuris čia mano plotas yra.
Aš pasiimu, taip, nedidelį, vėl kaip visada 3 ant 5. Tai vat, taip, čia 1, 2, 3, 4, 5. Tai va šitam va plotelyje, va šitam va nedideliam plotelyje yra tiek spalvų iš vienos dėžutės. Iš kitos dėžutės tiek pat spalvų ir dar iš trečios reikės dėžutės imti. Tai dabar nežinau čia kiek tų spalvų. Labai, vienu žodžiu, marga, labai daug tų spalvų yra. Net nesuskaičiavau, kiek iš viso šitam tarpelėje yra spalvų, bet tai nesvarbu. Aš po truputį, sakau, atradau tokį būdą, nes anksčiau imdavau pagal skaičius, tai tada, labai per dėžes reikia lakstyti ir sudėtinga paskui ir sudėti, tos visus siūlus sudėtinga vėl atgal į dėžutės. O čia dabar pasiėmiau tą vieną dėžutę, aš žinau, kad iš tos dėžės tie siūlai yra, pabaigsiu siuvinėti šitą plotelį, kokie yra siūlai ir tada iš karto greitai dėžutę susidedu ir imu trečią dėžę. Tai va tokiu būdu aš čia pradėjau siuvinėti ir reikės eiti ieškoti siūlų, nes kai kas jau pasibaigė, kai kurie siūlai. Nu ką, einu siuvinėti ir parodysiu, ar man pavyks šitą gėlę šiandien vakare padaryti. Aš manau pavyks. Per šiandien vakarą padaryti turėtų pavykti. Iki. Taigi rodau, ką pavyko padaryti. Štai šita gėlė ir padaryta. Tai norėdama ją išsiuvinėti, tą gėlę, aišku, siuvinėjau ir čia, va, pažiūrėkit, irgi ryškėja raudona gėlė, ir čia kažkokia gėlė ryškėja, nes čia yra keli kryžiukus padarai šitą gėlė ir tada einu žiūrėti, kur dar galima padaryti kryžiukus. Tai va ir čia siuvinėjau, ir katino čia kelias kilutes irgi užlopiau. Tai po truputį auga į priekį. Ir kiek aš padariau dabar iš viso per, 4 dienas siuvinėjau, nuo sekmadienio vakaro. Iš viso, žinokit, padariau visai neblogai. 1598 kryželius. Ir ką aš turiu, dabar turiu 29,77%. Tai visai nemažai, beveik 30%. Ir padėsiu šitą darbą, nors jį, galima sakyti, ir smagu siuvinėti, bet tuo pačiu ir sunku, dėl to, kad tikrai labai daug yra pavienių kryželių ir tiesiog daug labai keičiasi spalvos. Kaip matėt, pasakojau, kad mažam platelį ten nežinau, kiek tų spalvų daug gaunasi. Nors, toj palaukit, parodysiu, pažiūrėsiu iš viso, kiek čia yra spalvų. Toj palaukit, pažiūrėsiu. Iš viso yra 126 spalvos. Iš viso 126, bet, kaip sakiau, vienam tam plotelį, aš nežinau, ten tikrai labai daug spalvų, nebandžiau net skaičiuoti. Tiesiog, bet per kelis etapus pasikeisdama rytes, tai aš va taip po truputį ir auginu. Smagu siuvinėti dėl to, kad yra daug spalvų ir jos ryškios, gražios spalvos. Smagu siuvinėti dėl to, kad tai yra kanva 14, man atrodo. Aišku, tada reikia su 3 siūliukais siuvinėti, nes kitaip šviečiasi. Bet įspūdingas bus katinas tikrai, didžiulis. Katinas bus įspūdingas ir tiesiog tarp gėlių, tai tikrai gražus vaizdelis. Ir ką? Tai šiandien yra jau trečiadienis ir norėčiau šiandien pasimti dar pasiuvinėti nesvarumą, nes vis dėlto labai noriu aš jį, noriu tą nesvarumą kuo daugiau judinti, taip sakant, į link finišo. Ir dabar pasižiūriu, kiek aš čia praeitą savaitę padariau. Taip, pasižiūrim, praeitą savaitę, virš 2000 padariau, 2500. Tai galvoju dabar taip į savaitę, vis dėlto, kaip ir anksčiau atsimenat, planavau pasimti nesvarumą kartą į savaitę ir padaryti po 1000 į savaitę, tai gautųsi per mėnesį 4000 grubiai. Tai tada darbas ir keliaus. Šneku, o darbo nerodau, tuo atsinešu parodyti.
Tai štai mano tas darbas, kurį siuvinėjau praeitą savaitę ir padariau visai neblogai. Dabar noriu štai šitą gabaliuką padaryti. Ir ką aš nekėjau, tai norisi judinti ir bent jau 4000 į mėnesį, jeigu padaryti, tai reikia paskaičiuoti. Dabar kiek čia aš turiu, taip, kiek man liko įdomus, taip. Tuoj pasakysiu. Taip, dabar turiu padariusi 77,75% iš viso. Taip, kad liko mažiau negu 30%, bet gabalas dar vis tiek nemažas. Ir dabar liko 49 218, nu šiaip nemažai dygsnelių, bet, nu ką žinau, po truputį ir padarysim. Nes vasarą, aišku, aš jo nesiuvinėsiu, kadangi vėl keliausiu, bus atostogos ilgos, tai vasarą mažai jo darbo bus. Tai va dabar, sakykim, kas dabar gegužė, tai gegužė 4000, birželį dar galima padaryti ir va, netaip jau daug, už tai norisi judinti šitą darbą. Tai va, šiandien trečiadienis, imu, dabar yra 6 vakaro ir pasižiūrėsiu, kiek man pavyks pasiuvinėti. Pas mus šiandien beje lyja lietus. Pagaliau atvėso oras, tai tuo džiaugiuosi, kadangi labai sausa. Ir einu siuvinėti, tai dabar 6, tai iki kokių 4-5 valandas gausis pasiuvinėti, nes iki 10 kažkur turbūt pasiuvinėsiu, po to jau reikės eit miegoti. Taip, iki. Na, merginos, tai pažiūrėkite. Pasidėjau 2 vakarus ir padariau va, visą šitą gabaliuką. Čia gavosi 2100 dygsnelių. Sakyčiau, greitai ėjosi, dėl to, kad, kaip matot, yra daug foninio siuvinėjimo. Tai padedu šitą darbą, jau padariau 2000 per šią savaitę, padedu šitą darbą į šoną ir dabar keliausiu toliau sukti ruletę, nes jau norisi kažką kito pasiuvinėti, kokį nors darbą, galbūt iškris, kuris senokai siuvinėtas jau buvo, yra ir tokių. O šitą padedu iki kitos savaitės. Na štai kaip tik ruletė stovi ant nesvarumo, kurį ką tik siuvinėjau, ir suku ruletę ir pasižiūrim, kągi jinai man išsuks. Šiandien beje yra penktadienis, tai va penktadienio vakarui. Žinokit, kaip tik apie šitą darbą ir galvojau, kad jau senokai jisai man buvo išsisukęs. Tai eisiu dabar susirasiu, kur jis yra, prisiminsim, kiek esu jo padariusi. Tuoj atsinešiu. Pažiūrėkite, koks grožis, ne? Labai pasiilgau šito darbo. Nors dabar ir ne žiema, čia žieminis darbas, bet aš galvoju, vis tiek reikia jį judinti. Tai pabandysiu šiandien vakare kažkiek padaryti iš jo. Tai pasižiūrėsim, jeigu užsikabinsiu, tai ir 2 vakarus darysiu. Tik nežinau, ką toliau aš čia eisiu į kurią pusę. Tai reikia man pasižiūrėti, palaukite, tuoj pasimsiu viršelį. Na štai, va, viršelis mano, tai dabar galvoju. Taip, nu čia ko gero reikia auginti toliau. Va, matot, čia yra, čia va, esu išsiuvinėjusi, reiškia šitą. Čia pradėjus ir nebaigusi, tai va, galima toliau čia auginti šitą kampą. Arba eiti viršų šitą kampą, bet ne, aš gal galvoju vis dėlto šitą kampą pabaigsiu, o tada eisiu į tą pusę. Tai va, tai įsidėsiu į lankelį ir galėsiu vakare smagiai sėdėdama prie varžybų vėl ir pasiuvinėti. Tai ir parodysiu rezultatą, o šiaip labai man patinka šitas darbas, tikrai va dabar išsiėmiau po ilgo laiko. Na, tikrai labai gražu ir tie visi dygsneliai, tokie netradiciniai, ne kryželiai, bet va tas dygsnelių, tas žaismas, toksai ornamentai, tikrai įspūdingas darbas. Labai gražu ir tikrai nesigailiu, kad aš jį nusipirkau. Nors turbūt neturiu ne vieno tokio darbo, kurį gailėčiausi.
Tai va, gerai. Viskas, pasidedu dabar darbą į šoną ir susitiksime jau rytoj greičiausiai. Na va, pasiuvinėjau, kiek čia 3 vakarus, ne, tiksliau 2 vakarus ir 1 rytą. Šiandien sekmadienis, tai šiandien ryte dar truputį pasiuvinėjau, labai nedaug. Ir žinokit, pavargau nuo šito darbo. Bet pažiūrėkit, kaip gražiai gaunasi. Tai išsiuvinėjau va štai čia. Taip, čia va nebuvo šitų nebuvo žvaigždučių. Čia tie nepilnas buvo šitas padarytas, šita visas. Va čia buvo kažkas padaryta, bet nepilnai. Čia pabaigiau. Čia va keliavau, tuos žaisliukus padariau. Čia dar padariau ir va šitą pradėjau žaisliuką baiginėti. Pavargau dėl ko? Dėl to, kad vis dėlto sudėtinga, kai kryžiukai siuvinėji, tai labai aišku, pirmyn atgal. O čia, pasižiūrėkit, tie dygsneliai visi, ir jų yra daug. Ir va šitos vagelytės, tai yra lengvanas, tai ne iš tiesiog pirmyn atgal. Bet va čia va yra tas ornamentas visas, va čia va reikia visą laiką galvoti, kaip daryti, kad panašiai vienodai gautųsi, kad neišsikreivintų. Kad gražiai gautųsi tas dygsnelis, paskui va čia va irgi tie visi dygsniukai, jie tokie smulkučiai, reikia pasižiūrėti, viską pasidėlioti, kad gražiai atrodytų, va čia va irgi. Ir žinokit, vargina, dėl ko? Dėl to, kad labai dėmesį reikia susikoncentruoti ir labai reikia atidžiai žiūrėti, kad teisingai išdėlioti būtent tuos visus ornamentėlius, o šitos visus ratukus, žvaigždutes ir taip toliau. Bet bendram vaizde pasižiūrėkite, kaip gražiai gaunasi. Nu tikrai įspūdingai gaunasi. Tikrai įspūdingai. Bet po truputį, ilgai negaliu siuvinėti tokio darbo, kaip sakiau. Tai dabar aš jį padėsiu ir noriu, dar šiandien yra sekmadienis, tai noriu dar pasiuvinėti kažkokį darbą. Tai einu pasižiūrėsiu, ką man išsuks ruletė. Galbūt išsuks darbą, kurį labai senai siuvinėjau jau. Einu pasižiūrėti. Na va, mano ruletė stovi ant štai šito darbo, kurį ką tik siuvinėjau. Ir dabar suku ruletę ir pasižiūrim, kągi man išsuks. Katinas ar mergina? Katinas. Puiku. Katinas, labai gerai. Šiandien pas mus yra gana vėsu. Turbūt visur vėsu yra, tai galvoju, gal reikia pasiuvinėti gėles. Katiną štai šitą nuostabųjį. Ir tada galima bus prikviesti šilumą gal. Tai nesenai jūs jį matėte, bet to atsinešu dar ir parodysiu, ką aš dabar turiu. Primenu, kaip atrodo, nors visai nesenai matėte ir turėtumėte atsiminti, ką esu išsiuvinėjus. Tai va štai šitą gėlę pabaigiau siuvinėti ir dabar norėčiau padaryti va štai čia. Va čia va tai yra neišsiuvinėti taškiukai. Tai va čia tada imsiu, bandysiu štai šitą plotelį užpildyti ir aišku pakeliui kažką dar. Tai va, parodau iš toli, nuostabusis katinas ir keliaujam toliau siuvinėti. Pažiūrėsiu, kiek šiandien pavyks iki vakaro, na šiandien jau yra sekmadienis ir tiesiu video jums šiandien pasižiūrėti. Dar kartą įsijungiu su šito katinu ir pagalvojau, kad aš galėčiau šiandien truputį paįvairinti savo siuvinėjimą ir darysiu dabar tokį eksperimentą. Dabar išsirinkau dygsnelius, kur yra po 1, po 2 arba po 3 kryželius, bet aišku šitam vat plotelėje tik tai. Bet jeigu kažkur bus toliau, aš dar vis tiek siuvinėsiu. Ir noriu valandą laiko siuvinėti ir pasižiūrėti, kiek dygsnelių aš padariau per 1 valandą. Aišku, čia bus lėtai, dėl to, kad yra pavieniai, 1 arba 2 kryželiai, bet po to kitą valandą jau bus daugiau. Tai va, jungiuosi, užsistatau laikmatį ir lygiai po valandos vėl prisijungsiu ir pasižiūrėsim, ką man pavyko padaryti. Praėjo valanda ir padariau kažkiek kryželių. Vaizdas, aišku, nelabai matosi, nepasikeitė kažkas, ne?
bet padariau 97 kryželius. Ir dabar žiūrim, buvo pavieniai ir dabar aš jau perėjau prie 2 kryželių, bet aišku, kaip sakiau, aš siuvinėju ne tik tai tą plotelę, bet siuvinėju aplinkui. Tai už tai ir gavosi man tų daugiau kryželių. Ir ką, ir dabar einu biškį pailsėti, pavaikščioti ir tada vėl jungsiuosi valandai ir pasižiūrėsim, kaip seksis man sekančią valandą ir kaip keisis darbas. Na ir šią savaitę jau paskutinis įsijungimas ir noriu pasakyti, kad aš padariau štai tą visą gabaliuką, kur sakiau. Va, pabaigiau tą gabalėlį, čia jau nieko neliko, viskas išsiuvinėta, jokių skylučių nėra. Ir aš padariau per 4 valandas šiandien, pažaidžiau. Ir galiu pasakyti, tai per 4 valandas man gavosi 589 kryželiai. Daug ar nedaug? Per 4 valandas. Parašykit, kaip jums atrodo, ar čia daug ar nedaug. Galiu pasakyti, va čia netgi rašiausi viską. 1 valandą, kiek 2, kiek 3, 4. Matote? 1 valandą gavosi tik 97 kryželiai, o paskutinę valandą 194. Tai kas valandą vis daugiau kryželių, tai ne todėl, kad aš pradėjau greičiau siuvinėti, o aišku todėl, kad 1 valandą aš gaudžiau čia pavienius kryželius po 1, po 2, paskui jau gavosi po 3, po 4 2 valandą, 3 valandą daugėjo tų kryželių vienoje vietoje, sakykime, ne vienu įsijungimu ir taip toliau. Už tai tų skaičius didėjo, bet norėčiau sužinoti, jeigu jūs skaičiuojate, o jeigu neskaičiuojate, tai paskaičiuokite, kiek per valandą padarote kryželių. Aišku, labai priklauso nuo schemos. Jeigu būtų čia daug užsiuvinėjimo ploto, va, kaip čia va, yra juoda, sakykime, spalva, tai tada vėl kitas skaičius. Bet man įdomu, jeigu turi tokį darbą, kuris yra va, toks labai daug spalvų, reikia kaitalioti, yra pavienių kryžiukų, kiek per valandą galite padaryti kryžiukų. Tai va, paskaičiuokite per savaitę ir tada galėtumėt man parašyti. O gal ne per savaitę, gal atrasit laiko paprastą dieną. Tai štai ir dabar kiek aš turiu katinukė šitam procentų, toj pasižiūriu. 30%,58. Tai sakyčiau neblogai. Tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau šitą vietą išsisiuvinėjau, aš ją jau užbaigiau ir dabar reikės keliauti kažkada čia, bet dabar nenoriu. Dabar aš noriu auginti katiną, tai aš galvoju sekančių prisėdimų daryti va štai šitą plotelį pasimti, kad galėčiau tas jo letinas pasiuvinėti truputį į viršų ir truputį jį paauginti. Ir kaip matote, aš jau truputį susiviniojau šitą darbą, dėl to, kad labai jau buvo nepatogu čia į viršų siuvinėti. Tai štai tokia mano savaitėlė. Oi, ne savaitėlė, 2 savaitės. Tikiuosi ateityje galėsiu kas savaitę dėti video, o jeigu ne, tai nepykite, nes vis dėlto ateina tokie laikai, pavasaris, vasara ir visokių būna kelionių, išvažiavimų savaitgaliais, tai taip ir pasitaiko. O kartais būna taip, kaip nutiko ir šį kartą, 1 savaitę, kad aš vieną darbą visą savaitę siuvinėjau ir tiesiog nelabai turėjau ką parodyti. Bet jeigu aš norėsiu siuvinėti štai tokį darbą, tai jame galima parodyti per savaitę tikrai nemažai ir keičiasi vaizdas ir gražėja elementai atsiranda. Bet čia irgi, žiūrėkit, atsirado dar viena gėlė, atsirado, čia lapas pradėjo ryškėti ir daugiau visokių pievos gėlelių. Tai ką, ačiū, kad žiūrite, komentuokite, spauskite laiką ir susitiksime jau kitą savaitę. Ate.